Labai geros rungtynės pačiam asmeniškai, bet komandai šiek tiek pritrūko, kad rimtesnį iššūkį mesti praeitų metų finalinio ketverto dalyviams. Kokios būtų pačio komentaras apie rungtynės? Tai mes pirmas dalykas, kodėl mes prakišom, nes nenorėjom laimėti šitų rungtynių. Asmeniškai pas irgi negerai sulošiu, nes galėjau dvigubai geriau žaisti, bet kas buvo, tas buvo. Tikrai dabar po šitų rungtynių mokysimės iš klaidų ir tikrai yra mūsų lygio varžovė, mes juos tikrai galim pasimti, bet šiandien nenorėjom tiesiog laimėti. Gal vakar po turnyro buvom biškai pavargę, bet čia nėra pasiteisinimas, mes turėjom pasimti šitą grajų. Jie buvo be trijų pagrindinių žaidėjų, bet tiesiog, nežinau. Kokius apskritai kelia tikslus komandai šitam sezonui? Norim būti išlikti A divizione, papulti tuos į top 4 ir bandyti žaisti kuo geriau.